Derybų treniruotė. Laida Derybų treniruotė pristato derybinių kompetencijų centras inwin.lt. Padedame organizacijoms pasiekti pergalingų susitarimų. Sveiki žinių radio klausytojai. Prie mikrofono derybų praktikas ir mentorius Gražvydas Jukna, o jūs klausote žinių radio laidos Derybų treniruotė. Šios laidos galite ne tik klausytis, bet ir žiūrėti žinių radio interneto svetainėje žiniuradijas.lt, o taip pat ir išmaniojo telefonu per žinių radio mobiliją programėlę. Šiandien kalbėsim apie derybas krizės akivaizdoj. Ir laidos svečias yra alternatyvaus verslo valdymo strategas Žanas Neimantas. Labas, Žanai. Sveiki. Žanai, su pačiu buvom susitikę jau anksčiau ir berods vasaros pradžioje kalbėjom apie dialogo svarbą derybose. Taip. Kaip svarbu suprasti, kaip svarbu nepasimesti ten ir rasti tą bendrą ryšį. Apie emocijas kalbėjom, ne? O šiandien, na, taip jau yra, kad aplink girdisi žodis toks – krizė, sąstingis, recesija. Na, ir daug visų, vieniem jau atėjo, kiti sako, tuoj ateis, kiti sako, mes jau praėjom. Ir šiandien panagrinėkim tas situacijas, kurios liečia derybas. Kaip keičiasi derybos tokioj krizės akivaizdoj. Bet, na, aš norėčiau pirmiausia pradėti turbūt nuo to, kad o kas tai yra krizė? Apskritai, vat kaip ją įvardinti, kaip ją įrėminti, kuo skiriasi krizė nuo iššūkio paprasta? Vat kada paprastas iššūkis, o kada jau galima tai iššūkį sakyti, nu čia jau krizė. Kaip pačiam atrodo? Nu, krizė paprastai susijusi yra su kažkokiu tokiu įvykiu, kuris išmušo iš standarto. Man atrodo, čia yra tai, kai, jeigu iššūkis, tai dažnai yra kažkieno suformuotas ar ambicija ar kažkas. O krizė daugiau gali būti išorinė arba vidinė. Tai vidinė turbūt yra, kai kažkas tai griūna, ten žmonės išeina iš verslų ar kažkokie, nežinau, ten net važiuoja konteineriai prekio ar dar kažko. O išorinė krizė yra tai, kaip, nu, pavyzdys, neseniai pergyventose, ne, tokios labai aiškios krizės, kurios čia per šimtmetį, sakykime, turbūt irgi įdomi buvo, kad staiga klientai nebegali ateiti, nu, pirkti ar ten vat, restoranai, viešbučiai. Tai, nu, tikrai niekaip kitaip nepavadinsi kaip krizė. Ir jinai iššaukia daug emocijų, ypatingai versluose ir savininkai ir visa kita, aš manau, patiria didžiulį stresą tada ir tai yra krizė, kuri sukrečia ir va čia man yra skirtumas nuo tokio iššūkio, kad čia yra, kad tu negali būti nieko nebedarantis, nes tada tikrai pasibaigs blogai. Iššūkis tai gali būti toks, nu, kažkas stipriai susviravo ten, arba ambicija nu, neįvyko, o krizės atveju tu neturi pasirinkimo, tu turi veikti ir tu turi būti labai tikslus. Ir kai aš galvoju apie įmonę, tai su kuo tai susiję? Nu, gali būti, ne? Tai pirmiausia, iššūkis verslo išgyvenimui. Kita dalis gali būti visiškas klientų praradimas. Produkto kažkoks vat, netvažiavimas, nebuvimas, arba dingimas, arba nuėjimas nuo linijos kažkokių dalykų. Tai tokiu atveju verslas tikrai patiria krizę ir vadovas ar savininkų komanda ar kažkoks valdybos ar dar staiga užsidega viskas, tapsia vienu metu. Ir vat, kai aš galvoju krizė ir derybos čia, ir vat čia yra du dalykai. Man atrodo, pirma yra, kad emocinė įtampa, kuri sukyla, tu turi su ją tvarkytis dėl to, kad tu turi ruoštis veiksmui, o tie veiksmai, man atrodo, vat čia yra ta derybų prasideda, derėti su visais. Turi, nežinau, dėl patalpų, dėl produkto, dėl kliento, dėl su darbuotojais irgi derybos kažkokios įvyksta, nu, vat aš turėjau pats, ne, ten viešbučiuose, ne, ir tu, kai tu suvoki, kad, nu, vat viešbučiai bus uždaryti, o tau 24 žmonės. Tai kaip dabar čia, aiškiai, pagraidė įstatymą, tu ten turi įspėti padaryti, bet tai niekur neveda. O gerai, Žanai, tada taip supratau, krizė, tai reiškia, jau yra labai rimtas reikalas, kuris gręsia bankrotų, gręsia praradimu, gręsia neišgyvenimu, reiškia, neveikti negali. Kiekviena pralaukimo minutė kainuoja kažką, daug pinigų, reputaciją, o galiausiai baigėsi, na, įmonės nebėra. Ne? Iššūkis tai yra tiesiog, gali ir praeiti, gali ambicija, gali mažiau uždirbti. Mažiau uždirbti. Tai čia yra pagrindinis toks skirtumas. Ne? O iš principo, kaip pats matai, kas keičiasi, kai ateina krizė įmonė? Vat, gyvena įmonė, dirba, verslas sukasi ir staiga prasideda toks jausmas, kad kažkas vyksta ir staiga jau supranti, kad yra krizė. Kas keičiasi iš esmės to įmonėje tada? Aš manau, kad
pasimetimas pirmiausia, nerimas pakyla. Ir visuose lygiuose, nuo valdybos iki tų dirbančių, nes dirbantieji irgi patiria tą patį, nu nebėtėjo klientas. Vieną dieną, antrą. Tai normalus žmogus galvos, o tai ką aš čia veikiu, o kaip mano alga, o kaip mano saugumas, ir tai yra susiję jau su visais atskirai, sakykime, kiekvieną funkciją arba su kiekvienu to pavaldumo lygmeniu ir taip toliau. Ir tai vyksta vienu metu praktiškai, nes savininkas galbūt, kažkaip, netėjo vieną antrą dieną, bet jau savininkas žino. Darbuotojai taip pat yra gal truputį su užlaikymu, ne? Tai va čia turbūt yra tai, kas, pavadinkim taip, kad laikas, kai pradeda kilti emocijos, ir tada klausimas yra, kas valdys. Ne? Visi tikisi, kad kažkas suvaldys. Darbuotojai tikisi iš vadovų, vadovai tikisi ten iš savininko, nežinau, ir visi viens į kitą žiūri, ir čia labai svarbu lyderystė, tai kažkas turi nu, atsisėsti ir priimti, reiškia, kad taip yra, ir dirbti prie plano, turbūt, pirma užduotis yra susivokti. Aš dažnai tokį pratimą, reiškia, susitikęs, kai jau paskambina ir sako, ateik, kad važiuok, pažiūrėti, čia mes turim, reiškia, reikia pagalbos dar pradžiui, bet kai jau krizė būna, tai sako, reikia gelbėti, paprastai. Ir tada tu atvažiuoji ir ką tu pirmiausia pamatai? Pamatai žmogų, kuris yra pasimetęs. Ir sako, žinai, aš nežinau, ką daryti. Tai pirma mano užduotis būna tiesiog, okei, pasimetėjai, o kokie faktai yra? Ne? O aš sakau, kiek įmonė gali gyventi su tokia dabartinė situacija? Ne? Tai mano istorijai, prieš kokio 8 metus aš turėjau Klaipėdo vieną kompaniją statybų, kuri savininkas paskambino iš vakarų ir sako, žinai, atvažiuok. Aš nuvažiavau ir aš randu savininką, kuris, aš taip įvardinau, aiškiai, yra pusiau infarkto būsenai. Tai aš beveik valandą kalbinau, nu, apie įmonę, apie jį patį, tam, kad jis nurimtų. Ir tik tais po geros valandos mes pradėjom normaliai kalbėti, o tai kas iš tikrųjų yra. Ir tuo metu buvo, reiškia, tai, kad įmonė tiesiog nelaimėjo iš eilės keletą didelių projektų ir staiga nebėra darbo. Ir aš tai vardu, akivaizdį yra krizė. Ir tai sakiau, okei, o tai dabar kokie faktai lemia ir kiek įmonė galėsia. Tuo metu finansų direktorių pasikvietėm ir sakėm, ar gali pasakyti, kiek pinigų užteks, jeigu vat, lygiai taip pat bus. Jis pasakė, mes gyvensim 2 mėnesius. Vat, ir tai yra turbūt tas taškas, nuo kurio jau galima kažką atsispirti. Gerai, taškas yra aiškus, o ne atsispirėm. Ir dabar grįžkim prie derybinės temos. Na, įsivaizduokim, įmonė gyveno sveikai, kūrė vertę, ilgalaikiai santykiai, partneriai, čia mes kūrėm ir staiga supranti, kad nei tų klientų bėra, nei čia yra dėl ko dirbti. Kaip tada keičiasi derybos? Kai žinai, kad liko 2 mėnesiai. Radikaliai. Tuo metu mes sėdėjom ir iš karto suskilo keturios tokias veiklas arba planus. Tai pirma yra, kaip suvaldyti kaštus, o kaštai valdomi per ką, ne? Per pirkimus, per kažkokį turimą turtą, tai aš, kad galbūt išsiparduoti dalį galima greitai, kas likvidu, nelikvidu. Ir toj vietoj derybos iš vienos pusės, aš sakyčiau taip, kad tuo metu mes apsibrižinėjom, kas yra gerai, aiškia, ko reikia pasiekti, pavyzdžiui, ten, nupiginti ten 30%, ar galim 40%, ne, kažkur raudona linija užsibrėžė. Ir tada, kiek tu galėsi derėtis, ne, arba kita dalis buvo, aiškia, partnerių klausimai, gal kiti turi to darbo, ne, čia irgi derybos. Ir ten buvo tokių įdomesnių dalykų, kad paskambinam ir sakom, gerai, tai jeigu tu uždirbi ten, nežinau, 30%, duok tą darbą, mes tavo atiduosim 20%, ne. Ir tada tos va tokios smulki, kaip sakyti, ta faktinė informacija, kurią tu pradedi galvoti, tai yra realiai ruošimasis derybom ir labai yra svarbu susidėlioti aiškiai, ką tu darysi. Tai čia viena dalis. Sunkesnė dalis buvo su personalu, kur nu, tu suvokė, ne, kad, nu, arba viešbučių mano tas pavyzdys, kur 24 žmonės dirbo, ir aš suvokiu, kad man po mėnesio reikia tik 4. Ir kaip dabar, jeigu visai oficialiai pagausius darbo kodeksus, ne, tai nu, ten ilgai bus ir daug kainuos ir taip toliau, tai aš tada atsistoju ir pasakiau, aš noriu kalbėtis. Ir va tai į dialogą, nes neimas į dialogą ir kalbėjimas su darbuotojais, tai yra labai aiškus kaštai pagal darbo kodeksą. Ir sukvietus, reiškia, personalą, aš labai atvirai įvardinau,
kas yra, kas mūsų laukia, ir išsakiau lūkesčius pirmiausia, ko aš norėčiau. Tai buvo keletas tokių punktų, ne, pirma, ne, ar aš galiu padėti jums surasti darbą, kas yra visiškai, nu, alternatyviai pažiūrėta, ir tapsia, darbuotojai irgi jau turi čia derybinę galę, kad, nu, ne, mani pagal ten įstatymą ir taip toliau, bet čia labai lemia tas, kaip tu su jais dirbai. Aš turėjau argumentų, sakau, kai atsigaus viešbutį, aš tikrai jūs priimsiu atgal, arba kam svarbu, ir atsirado darbuotojai, kurie apie tai sako gerai. Mes eisim ten, padirbėsim kitur, arba ten dalį laiko susimažinsim ar kažko, nes aš negaliu irgi visus atleisti ir nu, viešbutis turi gyventi. Tai šitoje vietoje dėrybos su darbuotojais visai kitokios yra. Ne, kaip komercinė dėryba, vis tiek yra kažkokia ten kaina, kiekiai, ir taip, o darbuotojai yra tai pasitikėjimas, yra įsipareigojimai ir net toks moralinis teisingumas, kaip jį išlaikyti, ne, nes yra ten su vaikais, be vaikų, yra vienišos mamos ir taip toliau. Mes kiekvieną darbuotoją po to susidėliojom tai, ką mes siūlom jiem ir kaip mes norėtume. Tai ta dalis yra. Ir dar kita dalis, kuris turbūt čia yra ne kiek gal derybos, bet kiek yra permastymas. Aš tai vadinu verslo modelio peržiūrėjimu. Nes dažnai vat, viešbučiai ir mūsų atveju tu supranti, kad nu, staiga ten, kadangi užimtumas bus žemas, man nebereikia ten 8 reiškia, registratūros darbuotojai, man užteks vieno, ne, kurį pasirinkti. Ne. Kaip sužinoti? Čia jau derybinė vėl išlenda vieta, kur tu turi sakyti, aha, mes kalbėsimės, bet tas vienas darbuotojas nebebus tai, kai jie 8 buvo. Jie buvo labai funkciškai, nu, aš sakau, dabar pasikeis net pareigos, nu, kad tu ir ten turėsi ir patvarkyti kambarį, priimti klientą, galbūt dar ten kažkokį vyną nunešti į kambarį ar ten kažkokius pusryčius paorganizuoti. Ir čia visiškos yra derybos irgi pagal Lietuvos įstatymą pareiginių negali pakeisti. Taip, tai turi sėsti ir šnekėti. Lygiai taip pat kaip algos mažinimas arba didinimas, čia yra derybos. Ir tai yra labai susiję su pasitikėjimu. Kaip, nu, kas tu kaip žmogus, kaip jis kaip žmogus, ane? Ir kiek, kaip tu į priekį žiūri. Tai va čia grįšiu prie to dialogo, ne, ar tu supranti tą žmogų, nes jeigu tu nesidomėjai, tai niekur nemaisi. Klausytojams primenu, kad klausotės radijo laidos Derybų treniruotė, o šiandien studijoje yra alternatyvaus verslo valdymo strategas Žanas Neimanas. Žanai, aš dabar pagalvojau, na, va tas krizė atėjo į mane, ne, vadovai supranta, kur jie esą. Jie žino. Jie pradeda kitaip dėlioti strategiją derybinę, ne? Čia reikia sumažinti kaštus, čia reikia nusiderėti 30%, čia reikia kažkiek žmonių peržiūrėti, na, kaip ir dėliojasi veiksmų planas, ne? O kaip su tai žmonėm, kurie realiai turės tai padaryti, na, kurie eis pas klientus, derėsis, kaip jiem visą tai, aš jau išgirdau, tai yra dialogas ir toks, na, pasitikėjimų grįstas pokalbis, ne? Taip, taip. Bet ar to užtenka? Ne visada. Reikia būti sąžiningiam, nes kartais, nu, eini ir sakai, nu, aš bankrutuosiu ir, reiškia, jeigu tu man neduosi 30%, sako, aš negaliu duoti. Čia gal yra daugiau irgi apie tokį platesnį matymą ir tą žiūrėjimą, nes, nu, yra tekę ir pasiūlyti šiai kartais tokių, nu, tiesiog verslo dalykų, kad, nu, va, yra tarpininkas, tai reikia surasti, kas gamina ir pasi pabandyti nuvažiuoti, ne? Aišku, yra lieka klausimas tas tarp to, kad jeigu tu peršoki, ar čia garbinga, negarbinga, ne? Bet aš sakyčiau, reputacijos klausimas labai svarbu, bet jeigu tu pakalbėjai su tuo, iš ko perki ir tu žinai, iš ko jis perka, ne? Tai tada galima gal trysę susitarti. Yra tekę ir tokių derybų turėti, koks nors distributorius būna, ne, Lietuvoje, ir sako, nu, tik per mane gali, nu, ir tekėjas laikosi tų, reiškia, tokių derybinių arba tokio savo verslo modelio, kad aš tiesiogiai niekam neparduodu, bet yra puikių istorijų, kaip buvo sutarta, kad ten kažkokias specprekės, ar ten kokie, nežinau, televizoriai ar kažkas, tai gali būti sutarti ir su tekėjus, su tarpininku susiderinus. Ar ten kiekio, ar ten kainos, nes kartais reikia tiesiog, sako, nu, tu sakai, aš noriu kažkokią ten akciją ir man reikia marketinginių ten tų dalykų, ir nu, distributorius sako, aš neturiu galios, nes man neleidžia ten. Tai tada yra tikrai verta eiti į derybas tokias trišalės ir tiesiog, nu, atnešti tą savo poreikį ir pabandyti
kitų kampų į tas pažiūrėti. Ne? Tai, ir dažnai distributorius leidžiasi, jeigu tu tai darai garbingai, nieko ten neveli ir kažkokių ten neformuoji, reiškia, tų grei rinko, ne, kur ten ne visi patenkinti būna. Tai toje vietoje yra tokių vat, kampų, gal pavadinčiau, ne, į derybas eiti visai su kitais tikslais. Bet vėlgi, aš negaliu pasakyti, kad kartais tiesiog reikia paimti ir pakeisti kažką, tą, ne, ten nežinau, tualeto popierį iš vieno pirkė, atėjus krizei, tu žinai, kad tokį brangų nebedėsi, ar ten kažką, tai, bet klausimas, jeigu klientas to nejaus, viskas gerai. Mhm. Jeigu jaus, aš sakyčiau, nu, nereikėtų taupyti ant kliento, nes klientas, jisai atsimena, kur ką pirko ir už kiek. Mhm. Ir jeigu kokybė krenta, tai, nu, tada turi būti labai aiškiai, kažkas pakeista, nu, brandas, nežinau, ten dar kažkas, bet negalima gadinti reputacijos. Tai čia derybos, mano požiūrė, yra labai susivokimas ir susifokusavimas, mhm. ką tu dedi ant derybų stalo. Bet tam reikia kūrybiškai pažiūrėti. Mhm. Ar tu pateisintum manipuliacijas krizės akivaizdoje? Na, kai... Jos neišvengiamos. Aš manau, čia yra vienas kyla iš žmogiško dalyko, nes tu, esi, tu neturi kartais pasirinkimo. Mhm. Ir tas tų visų manipuliacijos daly taip. Kitas klausimas, visi kalba apie krizę, ne, ir tu dabar elgiesi taip, bet reikia turėti galvoje, kad pavyzdys būtų irgi, vat, nu, krizė pasibaigs. Ir man ten tų darbuotojų reikės. Ir man mhm. toliau reikės tų prekių. Tai reiškia, kad ne taip, kad sudeginti visus tiltus, nu, galima ten griežtai užeiti taip ir taip, ir jeigu tu pasieksi tų tikslų, viskas gerai, bet yra kita dalis, o mes gyvenam, nu, ne metus, 3-5. Tai vat šita vieta, jeigu visai pamiršti, nu, taip, nu, gerai, 5 tiekėjus pamainysi, mhm. o po to nebeturėsi, tai kas tada? Tai trumpalaikiai perspektyvą, aš sakyčiau, kartais mes esam priversti būti aštresni derybose, ir kartais emocijų tai kainuoja, nors ilgalaikiai perspektyvai jos kitaip atrodo. Tai aš supratau tokį momentą, kad vis tik tai krizė nuo ne krizės skiria dar toks vienas dalykas, tai yra sense of urgency, ne? Tai yra, jau. Kai tu supranti, kad kiekvieną sekundę, jeigu aš nieko neveiksiu, aš tiesiog nu, nebegausiu to gyvybės eliksyro, nu, tiesiog galiu taip. Uždusti, ne? Ir čia tas laiko momentas yra labai svarbus, tiesiogiai. Paminėjai, kad na, buvo įmonės na, situacija, kada finansų vadovas sakė 2 mėnesiai, va tiek turim, tiek taip. Turim gyvenimui, ne? Bet ar yra kažkoks kitoks vat, požiūrės, kiek trunka krizės, kiek trunka jas įveikti? Na, jeigu taip metodiškai, strategiškai prieiti prie krizės, ne, kiek yra to laiko tokio, per kurį galima tą krizę suvaldyti ir iš jos išeiti? Tokio, nenorėčiau atsakyti klišę mane, ten tie ciklai, 7 metai, 5 metai, ekonominiai ciklai, sektorių yra ciklai, vasara, žiema ir taip toliau, bet aš sakyčiau, kad yra gal tokie truputį etapiniai dalykai, ne, kai yra krizė, nu, jinai negali tęstis kažkiek, tai, nu, tai paprastai krizė turi būti išspręsta, nežinau, per 1,5 metų. Covid-o patirtis parodė, kad geros įmonės sutarė planą per 1-2 mėnesius ir tai buvo greitai. Mhm. Kalbam apie įmonės, turbūt virš 100 žmonių, kur pakankamai milijonų yra, tai pirmas etapas yra padaryti sprendimus ir jau veikti. Kita dalis yra veikimas, nu tai vat aš sakyčiau, čia daugiausia tų derybų, nes reikia staiga daug nusiderėti, pasiderėti, pergalvoti, perkainuoti, perrašyti sutartis, galbūt anuliuoti sutartis ir taip toliau. Ir tas laikotarpis yra turbūt, aš taip, nu, vėlgi, jeigu COVID atsiremt arba į tokias statybinės kažką, nu kiek, nu, iki metų, nu, aš sakyčiau, 6-9 mėnesiai mm. turėtų būti. Ir tada yra tas kitas, ane, kai jau po, nu, sakym, čia mes kalbame jau beveik 12 mėnesių, ten 9-12 mėnesių, kur turi būti aiškus kažkoks rezultatas, nes jeigu nėra, nu, tai reiškia, veiksmai buvo nepakankami, o galbūt buvo neįmanoma tiesiog išspręsti. Tai irgi reikia pripažinti, kad kartais verslai turi būti uždaromi. Nu, yra ir tokių buvę sprendimų, kai sėdėjom su savininku ir pigesnis būdas yra tiesiog sakyti viskas, keliam rankas, nes tiesiog mes neturim resursų per daug viską peržiūrėti. Ką aš pastebėjau, dar vieną tokią momentą. Na, čia krizė, kai kalbam apie krizę, žodis pas krizę, jisai gali turėti įvairių perspektyvų. Na, ir viena iš perspektyvų, tai kaip baisu, kaip čia negerai. Jo, bet yra kita. Jo, yra kita perspektyva ir ką aš pastebėjau, analizuodama šeimos verslus, pasaulinių šeimos verslus,
čia universitete su studentais, kai mes turėjom tokią užduotį, ne, kad pasauliniai šeimos verslai, kai atėjo krizė COVID-inė, tai buvo 19-20 metai, ne, rezultatai labai pablogėjo. Bet išėjo po krizės su, nu, jie atidirbo ne tik tai 20 metus, bet dar ir už 19. Tai, statistika Lietuvoje irgi tą patį rodo. Tą patį rodo. Tai rodo. Aš ką sakyčiau, kad vis tik krizė, jeigu teisingai yra valdoma, jinai yra kaip vitaminai verslai. Kada, nu, nori, nenori, bet reikia nurėžti, kas nebetarnauja, reikia atsisakyti, kas skauda, reikia atsisakyti tos prabangos, kuri ten, nu, noriu, nenoriu. Krizės akivaizdoje tai yra tiesiog tas, na, čia ir dabar reikia padaryti, nes kitaip bus blogai. Ir po to tai atsiperka. Jo, ir teisingai, Lietuvoje tas pats vyksta? Vyksta lygiai tas pats. Ir aš manau, kad ir dabar, vat, nu, ta energetinė, kur mes kalbam, nu, staiga visi gauna sąskaitas, elektros didesnės ir taip jau. Tai kas namų darbas pasidarė, dabar aišku, sėdė irgi ir tą viršpelnį gaus. Mm-hmm. Net nebejoja, bet yra kita dalis. Iš verslo efektyvumo Lietuvoje dažnai buvo kalbama apie tai, kad reiškia, mes per mažai investuojame į įrengimus, į automatizacijas, tai manau, kad dabar tikrai tai bus priversta. Buvo žmonės per brangus, reiškia, 2007-2008 metai, kai žmonės buvo per brangus, tiesiog viskas buvo automatizuojant, atsirado savitarnos kasos. Ne? Mhm. Tai tam tikra prasme krizė, aš sakyčiau irgi, kad per tą krizę gal per daug mes lietuviškai čia taip neįgiamai žiūrim, yra galimybė, bet ta galimybė tokia truputį privertinė, kad tiesiog pasikeitė, reiškia, verslo sąlygos ir dabar laimi tie, kurie greitai tvarkosi, tai pirmiausia, greitai kartai suvalgo tos didelius, ne? Mm-hmm. Kitas dalykas, vartotojai jų sąmonė pasikeičia ir tu turi kažką pasiūlyti tam, kad nu, gali pasimti dalį kažkokių klientų. Tai šitoje vietoje aš sakyčiau, kad galimybė turi dvi dalis. Reiškia, vienas yra sumaištis ir tu dabar staiga visi nunulinti, ne, ir mes vėl kovojam. Iš kitos pusės, verslam viduj yra laikas perkainuoti. Vat, aš dažnai sakau, nu, darbuotojai turi daugiau padaryti. Ne? Kaip padaryti? O, reikia ir priemonių, ir įrankių, ir gal įrengimo, o gal reikia naujo kūrybinio šuolio. Ir vat, čia aš labai daug galimybių matau, kad kai įvyksta ta krizė, tai iš tikrųjų žmonės ir pasiruošę tada daugiau mokytis. Kai visi gerai gyvena, ką man mokytis? Aš gerai dirbu, tu mokėk pinigus. Bet kai mes turim krizę, tai visi supranta, kad nu, reikia išgyventi. Ir va čia aš sakyčiau, kad kaip tik atsidaro tie potencialo gabaliukai, jeigu tu apie tai išnieki, diskutuoji, aišku, reikia, yra sąlygos, ne, turi būti atviri, turim nemanipuliuoti, aš sakyčiau, sąmoningai nespausti, nes tai irgi neveda. Nes visi tie dalykai užspaudžia kūrybiškumą, o priešingai toje vietoje atskleidžia. Tai aš irgi daugiau kalbėčiau apie galimybės, nu, kad... Iškia... Gerai, tai vat, čia ir esmė, kad vis tik tai žiūrėkime į krizę kaip į galimybę, nes jinai atveria daug dalykų, kurie buvo nepamatyti ir dar įjungia tą mygtuką, kuris, o dabar būtinai reikia tą padaryti, nes nepadarysiu, na, viso gero. Ir tose vietose tu gali dar netgi pasitreniruoti, dėlybose, nes tu niekada nei pas kažką, ką dabar turi naryti. Tai dėkoju, šiandien kalbėjom su alternatyvaus verslo valdymo strategu Žanu Neimantu, laidą vedžiau aš, Gražvydas Jukna, ir klausytojams linkiu gerų derybų krizės akivaizdoje, jinai yra, nėra, kas ten žino, bet įjunkite mygtuką, kuris vadinasi, turiu tai padaryti ir sėkmės iki kitų kartų. Būkim stipresni. Derybų treniruotė. Laidą Derybų treniruotė pristato derybinių kompetencijų centras inwin.lt. Padedame organizacijoms pasiekti pergalingų susitarimų.